Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Ar esate pagalvoję, kad naudoti akumuliatoriai, seni kompiuteriai, padangos, šaldytuvai ir kiti nebereikalingi daiktai gali būti perdirbti? Deja, ne visi žmonės jais atsikrato taip, kaip reikalauja taisyklės. Todėl pamiškės, pakelės, kiemai vis dar kenčia nuo piktavalių ir šiukšlintojų rankos. Atliekų tvarkymo profesionalai, uždaroji akcinė bendrovė Žalvaris, jau pusšimtį metų užsimanti pavojingų ir nepavojingų atliekų surinkimu, rūšiavimu, perdirbimu ir eksportu, šiandien visus ragina tapti aplinkosaugos misijos partneriais. Žalvaris įsikūręs yra nuo 1965 metų. Tai, sakykime, viena iš seniausių ir viena iš didžiausių atliekų tvarkančio įmonių Lietuvoje. Veiklą pradėjo Kaune įmonė, bet bėgant metams atsidarė ir dar 6 filialai, kurie yra išsidėstę didžiosiuose Lietuvos miestuose. Pagrindinė veikla yra pavojingų, nepavojingų atliekų tvarkymas. Žalvaris tvarko apie 77 pavadinimus atliekų. Pagrindinis skirstimas ir yra, sakykime, pavojingos ir nepavojingos atliekos. Tai pavojingos, va, kaip ir minėjau, panaudoti tepalo, kūro, oro filtrai, panaudota alyva, amortizatoriai, akumuliatoriai automobiliniai, švino. Tai, sakykime, vieni iš pagrindinių. O nepavojingos atliekos, tai, sakykime, yra elektronika nepavojinga. Sakykime, elektronika irgi yra skirstoma į dvi pozicijas, sakykime, pavojinga ir nepavojinga. Pavojinga elektronika, tai monitoriai, televizoriai, nepavojinga visa kita, sakykime, būtinė elektronika, skalbimo mašinos, dulkių siurbliai, virduliai. Didžioji dalis atliekų pas mus atkeliauja iš įmonių. Turime mes sudarę sutartį su įmonėm, kurios utilizuoja šitas atlikas. Tai, sakykime, ir Lenkijos kompanijos, ir Estijos, ir Skandinavijoje yra didžioji dalis įmonių. Kaip be būtų keista, dar šiai dienai mes esam šiukšlintojai. Dauguma žmonių nelabai linkę bendradarbiauti su atliekų tvarkymo įmonėm, kompanijom. Jiem paprasčiau išmesti savo atliekas į paprastą buitinį konteinerį, kur, sakykime, ko pasekoja, nukeliauja į buitinių atliekų šiukšlyną, o iš ten, nu, kaip bebūtų, per gruntą, per gruntinius vandenis, viskas keliauja, sakykime, atgal sugrįžta pas mumis, sakykime, mūsų sveikatai grėsia pavojus. Septyniuose miestuose veikiantys Žalvario filialai aptarnauja klientus visoje Lietuvoje. Visi kontaktai skelbiami interneto puslapyje www.žalvaris.lt. Taip pat tereikia įvesti raktinius žodžius – pavojingos atliekos. Visa informacija bus pateikta ir paskambinus nemokamų telefonų. 8800 00653. Jeigu mes atvažiuojame, mes paimam nemokamai. Jeigu atveža į mūsų, sakykime, regiono sandėlius, bazės, sakykime, jeigu mes kalbam apie elektroniką, tai mes dar sumokam pinigėlių. Už akumuliatorius mes taip pat mokam. O sakykime, visą kitą pavojingą atlieką, nu, kaip bebūtų, sakykime, mes imam pinigus. Bet dėl to, sakykime, ir paprasti gyventojai nenori bendradarbiauja, nenori veža atiduoti mum pavojingas atliekas. Nu, jie tikrai nėra suinteresuoti du kartus mokėti už tą patį, sakykime, daiktą. Ir perkant, sakykime, už tepalus sumoka pinigus ir dar utilizuojant, jiem vėl reikia mokėti. Todėl, sakykime, dauguma gyventojų yra skatinami, kad paliktų servizuose panaudotus filtrus, panaudotus alyvas. Už akumuliatorius mes mokam už metalus mes. Tai vat, sakykime, tokia. Jūs atstovaujate Šiaulių regionui, ar ne? Tiek Mažeikiai, tiek Telšiai, tiek Kelmės, tiek Akmenės, tiek Joniškio,
visų šitų regionų tiek įmonės, tiek gyventojai bet kada gali mus kreiptis ir mes patarsim, padėsim, patarsim, kaip sutvarkyti atliekas, kaip pigiau tai padaryti. Įmonėm tai tikrai labai ženkliai, tos baudos yra didelės. Tai yra kalbama apie tūkstančius, ne apie šimtus. Tai sakykime, tikrai yra protingiau paskambinti mum ir susitvarkyti viską, tuo labiau, kad mes ir visus lydrašys, visus dokumentus išrašom, kas yra reikalinga aplinkos apsaugos departamentui. Tai tikrai, tikrai daug pigiau kainuos, negu kad susimokėti baudą. Šiai dienai mes tikrai nevykdom Europos Sąjungos reikalavimų tiek surenkant atidirbtą lyvą, tiek surenkant elektroniką. 2016 metais Europos Sąjunga netgi planuoja įvesti 60% surinkti elektronikos importuojamos. Tai tikrai tie skaičiai yra labai dideli ir tikrai mes šiai dienai nesurenkam tokių kiekio elektronikos. Sakykime, didžioji dalis elektronikos, kaip bebūtų keista, turbūt yra išmetama pamiškėse, konteineriuose ar sakykime, kažkur tai sandėliuojama garažuose. Gerą reputaciją turinčios atliekų tvarkymo įmonės Žalvaris vardu kartais bando prisidengti ir piktavaliai, kurie atvažiavę į atokesnes vietas siūlosi nupirkti senus akumuliatorius už kone per pus mažesnę kainą, nei už juos moka Žalvaris. Tai yra pavieniai asmenys, kurie važinėjasi per kaimelius regionus ir kurie Žalvario vardu supirkinėja senus akumuliatorius. Nes, sakykime, šiai dienai už senus akumuliatorius tikrai yra mokami nemaži pinigai ir vat, sakykime, pavieniai asmenys pasinaudodami mūsų vardu superka akumuliatorius, bet tai jie moka ženkliai mažesnės sumas. Ir jie tikrai negali išrašyti jokių dokumentų patvirtinančių, kad akumuliatoriai bus utilizuoti. Kaip atskirti, kad tai esat jūs, kad tai yra Žalvaris? Ar yra išskirtiniai kažkokie ženklai? Į ką turėtų atkreipti žmonės dėmesį? Visų pirma, mūsų darbuotojai važinėjasi tik su firmos mašinom apklijuotom Žalvario išskirtiniais ženklais. Antra, jie visada turi savo darbo pažymėjimus. Trečias yra išskirtinė apranga. Tai, sakykime, vat pagal tą galima atskirti, ar tai Žalvario žmonės. Trečias dalykas, Žalvario žmonės visada patars, pasakys, kaip utilizuoti, išrašys dokumentus reikalingus, ko negali padaryti, sakykime, mūsų šaukimą. Daugelį vežama į Europos Sąjungas. Yra kažkas tai ir pas mūsų kaimynus Latvius paliekama. Yra ir Estijoje. Šiaip tai viskas priklauso nuo to, kokios yra atliekos. O Lietuvoje kas paliekama? Lietuvoje mes turim savo Kaune turim savo gamyklą, kurioj yra ardomi švino akumuliatoriai. Taip pat turim savo liejimo cechą, liejamas aliuminis yra. O, sakykime, didžioji dalis atliekų, kaip bebūtų, iškeliauja į kitas Europos Sąjungos šalis. Vienas iš, sakykime, tokių įspūdingesnių skaičių, tai mes per metus surenkam daugiau kaip 12 tūkstančių tonų akumuliatorių. Paskaičiuojame, kad susikaupė per 50 tūkstančių tonų elektronikos. Šiuo metu Žalvaris visoje Lietuvoje, taip pat ir Šiauliuose, vykdo nemokamą senos elektros ir elektronikos įrangos surinkimo akciją. Visos įmonės ir gyventojai kviečiami registruotis nemokamų telefonu 8800-00653 arba informacijos telefonu 118. Žalvario darbuotojai specialiu automobiliu atvyks į jūsų biurą ar namus ir išveš susikaupusią sveikatai pavojingą elektros kompiuterinę įrangą.
Visa informacija apie elektronikos akciją www.elektronikosakcija.lt. Vienas, sakykime, iš prašymų, nu, tikrai mes esam suinteresuoti padėti, kad jum patiem nereikėtų vežti. Jum tai reikia tik tais, sakykime, paskambinti mūsų telefonu Šiauliuose. Yra ir nemokamas numeris skelbiamas. Nelaukime, kol gamta supyks, neleiskime, kad jie paauktų šiukšlėmis ir įvairiausiamis atliekomis. Pagaliau tvarkykimės taip, kad mums nebūtų gėda prieš kitus, prieš savo kaimynus. Kad mes pateisintume darbštaus lietuvio vardą, juo labiau, kai mums į pagalbą ateina gilias tradicijas turinti žalvaris. Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.